Labai diena, Lietuva toliau dirba jums. Konservatorių Žygimantas Pavilionius paskelbė, kad palieka Seimo užsienio reikalų komiteto pirmininko pareigas ir na to pareikalavo jo Seimo konservatorių frakcija ir šiandien buvo būtent paskutinė diena, iki kada galėjo apsispręsti Žygimantas Pavilionius. Šią ir kitas naujienas, tarptautinės naujienas aptarsime su politologu Linu Kojala. Labai diena. Sveiki. Tai pirmiausia, ir pradėkime būtent nuo šios naujienos, nes kalbų apie užsienio reikalų komiteto pirmininko postą buvo labai daug, bet kokios svarbos tai yra postas, šios pareigos? Na, tai yra tikrai svarbi pozicija. Aišku, mes turbūt pirmiausiai užsienio politikos įgyvendinimo procesą matome per vykdomosios valdžios institucijas, tai be abejo užsienio reikalų ministerija, prezidentūra, ministro pirmininko pareigybė, bet vis tik tai komitetas atlieka labai svarbią funkciją teisėkūros procese, o taip pat gali atlikti pakankamai reikšmingą vaidmenį, na, kreipiant šalies politinę kryptį, įskaitant ir užsienio politiką. Tai manau, kad yra svarbi pozicija, ypatingai dabar turbūt, kai Lietuva susiduria su gausybe iššūkių susietinų su tarptautinės politikos aktualiamis. Tai turbūt yra labai svarbu, kad valdančioji dauguma, na, šiame procese būtų kiek įmanoma sklandesnė. Tai ar būtent ši, kuri buvo susidariusi situacija, galėjo pakenkti bent šiek tiek šalies užsienio politikos krypčiai? Na, aš nemanau, kad tai savaime pakenkė šalies krypčiai, galėtų pakenkti, jeigu tas darbas nebūtų sklandus arba jeigu būtų abejonių dėl tolesnių procesų arba dėl to, kiek yra sėkmingas ir efektyvus skirtingų institucijų sąlytis su to pačiu parlamento komitetu. Tiesiog tai ir lemtų trikdžius, kurie galėtų tuomet atsispindėti ir darbo rezultatuose. Dabargi svarbu, kad tas politinis konsensusas bent jau valdančiųjų lygmenyje būtų toks, kuris leistų priimti ir realizuoti tuos sprendimus, kurios vykdomoji valdžia ir parlamentas matys kaip reikalingiausius. Na taip, dabar žiūrėsime, kas bus naujasis užsienio reikalų komiteto pirmininkas. Kita tema, Vašingtonas ketvirtadienį, būtent sausio 6 minės Kapitolijaus šturmo metinės ir tyrimas dėl šio įvykio dar tęsiasi ir šiemet, na, ketinama būtent budėti prie Kapitolijaus tą dieną, prezidentas ketina kreiptis į tautą ir kongrese būtent suburtas komitetas per artimiausius kelis mėnesius dar pradės viešą procesą, pristatys daugiau detalių apie vykstantį tyrimą, bet iš tiesų situacija bendrai šalyje yra sudėtinga, nes gyventojai yra labai susiskaldę ir labai skirtingų nuomonių dėl to, kas kaltas dėl to Kapitolijaus šturmo ir ar tai yra pateisinamoji priemonė ar ne, kokia tai yra situacija. Iš ties, manau, kad jūs labai tiksliai apibūdino tą faktorių, kad vis tik tai šios metinės jos bus atspindys to, kad Jungtinės valstijos šiandien yra labai susiskaldžius. Ir tas susiskaldimas riaušių akivaizdoje tik tai dar labiau išryškėjo, dėl kad nuomonių apklausos rodo, jog didžioji dalis demokratų kaltę dėl to, kas įvyko praėjusiais metais, pirmiausiai verčia prezidentui Donaldui Trumpui, jo aštriai provokatyviai retorikai, jo dviprasmiškiems pareiškimams po to, kai jau įvyko riaušės, ar jisai kaltino tuos žmonės, kurie pažeidė įstatymą. Ar jisai galbūt juos palaikė, iki šiol turbūt tą diskusiją tęsiasi. Kai tuo tarpu demokratai tuo metu dar tik tai laukia prezidento Joe Bideno pradžios, natūralu, kad mato kaltę tik tai Trumpo asmenyje ir jokių abejonių dėl to neturi. Tai vėlgi labai atspindi šiandieninės Amerikos realijas ir ko gero tai liūdina, nes dažniausiai anksčiau bent jau kalbėdavome, kad ir vairios nelaimės, įvairūs incidentai nesuvienyje šalį. Dabargi panašu, kad vyksta dėja, bet priešingas procesas. Bet kalbant apie Donaldą Trumpą ir apie jo galimybės grįžti būtent į Baltuosius rūmus 2024-aisiais, jo populiarumas tarsi ir nėra išblėsęs, bet na, kokie šansai pirmiausia, kad grįš ir kokie šansai, kad na, tai negalėtų pasikartoti. Tikrai taip, Donaldo Trumpo gal ir nematome, todėl kad jisai šiek tiek mažiau pastebima žiniasklaidoje, nebeturi savo Twitter socialinio tinklo paskyros, bet jis tikrai išlieka aktyvus politinėme lauke. Ir Respublikonų partijos rėmėjai yra pakankamai vienareikšmiškai šiandien sakantys, kad nori būtent jį matyti prezidento rinkimuose 2024 metais. Nepaisant to, kad tuo metu Trumpui bus jau 78, jis ir pats panašu, kad kol kas siunčia žinę, jog ketintų siekti prezidento posto. Tiesa, aišku, nėra apie tai kol kas oficialiai paskelbęs, jis kalba gana dviprasmiškai, bet bent jau kol kas gana sunku matyti kitą asmenį, kuris galėtų jam mesti iššūkį pirmiausiai Respublikonų partijos tarpe, nes netgi tie, kurie apklausose atrodo esantys arčiausiai Trumpo, nors atsilieka nuo jo gerokai, bet vis tik tai arčiausiai Trumpo, jie taip pat panašu, kad žvelgia pirmiausiai patį Trumpą ir laukia jo sprendimo. Ir jeigu tas sprendimas bus žengti į rinkimus, tuomet galbūt oponentų jis apskritai ir neturės. Kas Donaldui Trumpui galėtų būti rimčiausias konkurentas Respublikonų partijoje?
Kai kas sako, kad tai galėtų būti Floridos gubernatorius DeSantis, kuris tikrai pastaruoju metu buvo matomas žiniasklaidoje, matomas dėl to, kaip valdė pandemiją, pasižymintis ir na, tokiais bruožais, kurie būdingi Trumpui, šiek tiek galbūt populizmo, bet tuo pačiu lyg ir kalbantis šiek tiek atsakingiau, tai galintis galbūt į savo gretas pritraukti ir nuosaikesnių rinkėjų. Bet vėlgi, iš jo kol kas mes girdime na, tokia gana dviprasmiška žinutė, bet visgi žinutė, kad jisai nemestų iššūkio tiesiogiai Donaldui Trumpui, mat yra sąlyginai jaunas, dar tik tai 50-metį įkopęs politikas, tad jam ko gero būtų pernelyg didelė rizika varžyti su Trumpu, galbūt verta palaukti ateities. Tai ko gero vis dar labai didelė dalis ateities Respublikonų partijos priklauso nuo vieno asmens, tai yra Donaldo Trumpo sprendimų. Bet jeigu dabar pažvelgtume, kas būtų populiaresnis tarp amerikiečių, ar Donaldas Trumpas, ar dabartinis prezidentas Joe Bidenas, ką būtų galima apie tai pasakyti? Labai geras klausimas, nes apklausos rodo, kad jie žengia koja kojan, o kai kuriuose svarbiuose valstijose, kurias laimėjo Joe Bidenas prieš kiek daugiau negu metus, panašu, kad Donaldas Trumpas jau yra įgyjantis pranašumą, nes vis tik tai Joe Bidenas, reikia pripažinti, yra labai nepopuliarus prezidentas, labai nesiseka jam įtikinti amerikiečių, kad tos reformos ir tie pažadai suvaldyti pandemiją yra realizuojami sėkmingai. Tad jeigu šiandien arba rytoj vyktų rinkimai, gero mes tikrai drąsiai negalėtume sakyti, kad Joe Bidenas būtų perrinktas. Ir tai yra didelė dilema tai pačiai demokratų partijai. Ne tik tai todėl, kad Joe Bidenui būtų jau 81, jeigu jisai siektų antrosios kadencijos, ką kol kas žada daryti, bet ir todėl, kad kitų lyderių, kitų ryškių politikų, kurie galėtų pakeisti Bideną, jeigu jisai galbūt nuspręstų nesiekti prezidento posto, demokratų partija kol kas nelabai mato. Ir tai kelia didelių problemų, nes gali reikšti, kad Donaldas Trumpas rimtai pretenduos į Baltųjų rūmų poziciją ir vėl. Kita tema, kalbėsime apie tai, kad Rusijos agresija skatina Suomiją ir Švediją permastyti narystę NATO ir na, jau praėjusiais metais Maskva pareiškė, kad NATO ne tik turėtų įsipareigoti, nebesiplėsti į rytus, bet ir kad Suomijos ir Švedijos narystė alijansė turėtų milžiniškų politinių ir karinių pasiekmių, tačiau na, ir Suomija tikrai gana griežtai atkerta, kad tai yra tik pačios Suomijos reikalas jos narystė NATO, bet iš tiesų ar gali čia situacija pasikeisti. Tikrai labai įdomi tendencija, nes Rusija viena vertus reikalauja, kad NATO atsitrauktų, kad NATO atsisakytų plėtros, kad NATO užimtų mažesnį vaidmenį Europos saugumo architektūroje, bet būtent pačios Rusijos veiksmai yra pagrindinė paskata valstybėms, kurios dar nėra NATO alijanse, labai rimtai svarstyti tokią perspektyvą. Tai jau nekartą kalbėjome apie tai, kad ukrainiečiai šiandien daug labiau negu bet kada anksčiau nori įstoti į alijansą, bet ir Švedijoje bei Suomijoje, dviejose šalyse, kurios yra nutarusios nesiekti jokios narystės gynybinėse alijansuose bent jau kol kas. Ta diskusija prasideda iš naujo. Ir iš tikrųjų galimybės tarsi įstoti galėtų būti palankios, nes tai yra demokratiškos valstybės, jos ir taip bendradarbiauja su NATO pakankamai glaudžiai, ypatingai tarptautinėse misijose. Bet tuo pačiu reikia turbūt nepasiduoti tai optimistiniam įsivaizdavimui, nes turbūt Baltijos jūros saugumas šių šalių įstojimo atveju tikrai padidėtų, nes šių šalių visuomenėse nuomonė yra gana dviprasmiška. Ir jeigu žvelgtume tiek į Švediją, tiek į Suomiją, matytume, kad tik tai apie trečdalis, galbūt netgi šiek tiek mažiau gyventojų šiandien pritartų narystį. Tad viena vertus Rusija stumia link NATO, kita vertus visuomenėse vis dar yra abejonių ir tikrai verta atsisakyti na tokio nedalyvavimo gynybinėse alijansuose statusų. Bet iš tiesų Rusija labai daug kalba apie Ukrainos galimybės įstoti į NATO, bet jeigu Suomija įstotų, tai būtų dar viena šalis, na, kuri NATO sieną būtent prie Rusijos išplėstų tikrai gerokai plačiau. Na, tai yra 1300 km sienos su Rusija. Ir iš tiesų, na, ar Rusija telkdama tiek daug dėmesio ties Ukraina, paskui negali pražiopsoti, na,